Sveiki, labas vakaras visiems. Šį vakar prisijungusiems prie mūsų renginio Lithuania Calling pokalbis su Lietuvos darbdaviais. Esu Alvyda Jakaitytė, užimtumo tarnybos paslaugų organizavimo departamente laikinai einanti patarėjos pareigas. Ir šį vakar kalbinsiu mūsų svečius, ekspertus ir svarbius partnerius. Šio susitikimo metu kalbėsime apie karjeros ir įsidarbinimo galimybės Lietuvoje bei atsakysime į užsienyje gyvenančių lietuvių klausimus. Beje, norėčiau paminėti, kad jau sulaukime nemažai klausimų iš viso pasaulio. Mūsų pasiekė ir savo klausimus pateikė tiek Australijoje, Argentinoje, JAV, Jungtinėse Arabų Emyratuose, Turkijoje, Izraelyje ir žinoma Europos valstybėse gyvenantis lietuviai. Taigi, ilgai nelaukiant, norėčiau pakviesti ir mūsų renginio svečius. Dar kartą labas vakaras visiems. Ir šiandieną prie mūsų prisijungė Užsienio reikalų ministerijos konsultacijų centro Grįžtu LT vadovas Tadas Kubilius. Sveiki, Tadai. Labas vakaras, sveiki. Diasporai draugiško darbdavio ženklelį įgijusių Lietuvos darbdavių atstovai. Tai būtų akcinės bendrovės KN Energies personalo atrankų ir administravimo specialistė Monika Rimkuvienė. Sveiki, Monika. Labas vakaras visiems. UAB Sveikatos uostas priklausančios sanatorijos viešbučio Gradelį personalo vadovė Agnė Ratkienė. Labas vakaras, Agnė. Labas vakaras. UAB Unlimited Career direktorius Evaldas Ambrazaitis. Sveiki, Evaldai. Sveiki. Maug Medical grupės įmonės UAB Viltechmeda personalo specialistė Eglė Dabulevičiūtė. Sveiki, Eglė. Sveiki. Ir UAB Iltė personalo partneris Gediminas Liutkus. Labas vakaras, Gediminai. Labas vakaras. Taigi, kaip matote, mūsų laukia itin skirtingų įmonių prisistatymai, tačiau, kaip jau minėjau, juos visus sieja bendras diasporai draugiško darbdavio vardas. Užimtumo tarnyba įgyvendina šią iniciatyvą drauge su partneriais, siekdama padėti užsienyje gyvenantiems lietuviams lengviau atrasti jų tarptautinę įgytą patirtį vertinančius darbdavius. Mūsų tarnybos sistemoje galima išsifiltruoti būtent tokių darbdavių darbo pasiūlymus. Tikimės, kad tai padės išvykusiems specialistams lengviau atrasti galimybės Lietuvoje ir pritaikyti savo darbo patirtį. Na ir taip pat dar norėčiau priminti, prieš perduodant žodį mūsų pašnekovams, kad visos transliacijos metu jūs galite savo klausimus užduoti komentarų skiltyje Užimtumo tarnybos iniciatyvos Gal į Lietuvą arba Užsienio reikalų ministerijos konsultacijų centro Grįžtu LT Facebook paskyrose. Na, o dabar pradėkime ir pirmiausia, ką norėčiau pakviesti ir žodį perleisti, tai būtent jums, Tadai. Tai kviečiu, Tadai. Sveiki dar kartą, labai malonu sveikintis su užsienyje gyvenančiais lietuviais, svarstančiais, galvojančiais apie grįžimo į Lietuvą galimybės ir ypatingai džiaugiuosi, kad šiandien turėsite progos pabendrauti, susipažinti su Lietuvos įmonėmis, draugiškomis diasporai įmonėmis, o mano šiandieną rolė yra ta, kad aš noriu pristatyti būtent, ką daro Užsienio reikalų ministerija. Ir mes kaip diasporos politiką koordinuojanti institucija nuo 2024 metų esame įsteigę konsultacijų centrą Grįžtu LT, kuris vieno langelio principų teikia informaciją galvojantiems, svarstantiems lietuvaičiams apie grįžimą į Lietuvą. Ir mūsų veikla yra tokia kaip būtent koordinacinė diasporos politika koordinuojantis ir teikdami informaciją, mes be abejo bendradarbiaujame ypač glaudžiai su Lietuvos institucijomis, su Lietuvos savivaldybėmis ir vieno langelio principu mūsų tinklapyje grįžtu.lt galite rasti visą reikalingą informaciją, pirmuosius žingsnius, aktualią informaciją pagal įvairiausių Lietuvos institucijų kompetencijos klausimus. Ir mes be abejo džiaugiamės, kad 6 metai iš eilės į Lietuvą grįžta daugiau žmonių negu šios išvyksta.
Ypač rekordiniai metai buvo 24-ieji, kuomet pirmą kartą nuo nepriklausomybės atkūrimo 90-aisiais metais į Lietuvą sugrįžo dvigubai daugiau lietuvaičių negu iš jos išvyko ir pirmą kartą išvyko mažiau negu 10 000 Lietuvos piliečių iš Lietuvos. Taigi, bendradarbiaudami su mūsų draugais, bičiuliais, aš tikrai norėčiau išskirti ypač užimtumo tarnybą, nes klausimas apie užimtumo galimybės ypač yra aktualus ir šiandiena yra būtent ta proga, kuomet turėsite galimybę užklausti tiesiogiai įvairių sričių darbdavių, kurie siūlo galimybės Lietuvoje. O mes teikdami informaciją, keliaujame, teikiame informaciją ne tik socialiniuose tinkluose, ne tik mūsų jau minėtame puslapyje Grįžtu.lt, tiek LinkedIn'e, tiek Facebook'e, tiek Instagramoje norime atliepti ir pateikti patraukliai aktualią reikalingą informaciją. Taip pat informaciją teikiame bendraudami su diasporos žmonėmis, užsienyje gyvenančiais lietuviais, vykdami į įvairiausius renginius ir artimiausiu metu, gegužės 16 dieną, galėsite su mumis susitikti, su mūsų konsultantėmis Jungtinėje karalystėje, kuomet Anglijos pietuose, Portsmuto mieste vyks Laisvės pavasario festivalis. Birželio 20 dieną vėl sugrįšime į Jungtinę karalystę, kuomet Milton Keynes'e dalyvausime kartu su įvairiom ir Lietuvos savivaldybėmis didžiosiose Joninėse, kur taip pat turėsime savo stendą kartu su užimtumo tarnyba. Taip pat birželio 6 dieną galėsime susitikti Norvegijoje sporto žaidynėse, Skandinavijos lietuvių sporto žaidynėse. Taigi tas mūsų tikslas skleisti kuo plačiau žinią, įtraukti mūsų partnerius, draugus ir ypač daug dėmesio skiriame tam, kad apie galimybės Lietuvoje, apie darbo užimtumo galimybės transliuotų informaciją patys darbdaviai. Mes savo ruožtu esame paruošę atmintines grįžtantiems iš skirtingų šalių. Tai šiuo metu mūsų tinklapyje Grįžtu.lt galite rasti 20 būtent atmintinių, kurios yra dedikuotos grįžtantiems iš tų šalių, kur daugiausia gyvena lietuvaičių. Ir mes esame tie žmonės, ekrane matote mūsų visą šaunų kolektyvą, Grįžtu.lt komanda, mūsų konsultantės, mūsų komunikacijos specialistus, mūsų konsultacijų centro koordinatorė. Yra didelė 9 žmonių komanda siekianti užtikrinti, kad jūs gautumėte visą reikalingą informaciją, o tuo pačiu įtraukti Lietuvos institucijas, Lietuvos verslus, Lietuvos savivaldybės, kad jie skirtų dėmesį jums, užsienyje gyvenantiems lietuviams, ir jūs galėtumėte rasti mūsų tinklapyje visą aktualią informaciją ir galėtumėte tą informaciją gauti iš mūsų partnerių ir draugų. Ir mes puikiai suprantame, kad grįžimo potencialas yra milžiniškas, užsienyje gyvena daugiau kaip 1 milijonas lietuvaičių, bet tos grįžimo galimybės nebūtinai turi būti fizinis grįžimas, tai gali būti kontaktai, tai gali būti verslo pažintys, tai gali būti mokslo ryšiai, tų formų bendravimo, ryšio su Lietuva, prisidėjimo prie Lietuvos gerovės gali būti pačių įvairiausių, o mes visada pasiruošę į tas užklausas klausimus atsakyti ir pateikti kuo išsamesnę informaciją, o reikalui esant tiesiogiai sujungti su atitinkamomis institucijomis, asociacijomis ar nukreipti į konkrečią Lietuvos savivaldybę, nes žmonės sugrįžta visuomet į kažkokią konkrečią vietą, o ne bendrai tik tai į Lietuvą. Tai šį vakarą būsime kartu su jumis. Jeigu turite klausimų, drąsiai juos užduokite ir pasistengsime bendromis jėgomis atsakyti į juos. Gražaus vakaro visiems ir informatyvaus susitikimo. Dėkoju Jums, Tadai. Manau, tikrai buvo visiems labai įdomu pasiklausyti ir linkiu tikrai kreiptis, jei turite klausimų.
tomis nuorodomis, kuriomis pasidalinome. Na, o toliau norėčiau pakviesti Moniką pristatyti KN Energies ir trumpai papasakoti apie įmonę. Sveiki, Monika, dar kartą. Labas vakaras jums, labas vakaras visiems, kurie klausosi mūsų tenai kažkur už jūrų marių, ar ne, tai labai malonu šiandien čia būti, čia dalyvauti ir atstovauti įmonę. Tikiuosi, kad galbūt su kai kuriais iš jūsų kada nors teks pasisveikinti gyvai čia ir Lietuvoje. Tai galim įjungti prezentaciją. Tai iš tikrųjų, kas mes esam, ar ne? Turbūt Klaipėdos regione tikrai mus žino kaip buvusią Klaipėdos naftą. Šiai dienai turime jau turbūt keletą metų pakeitę savo įmonės pavadinimą, KN Energies, ar ne? Ir ką mes to norim pasakyti, kad kuriame tvarę energetikos ateitį, ar ne? Tai galim judėti toliau. Ačiū labai. Tai esame KN Energies, tai mes esame įmonių grupė, ar ne? Tai jeigu taip paprastai, ką mes veikiame? Mes pačio jokio produkto negaminam, esam skystųjų energijos produktų saugojimo ir transportavimo terminalas. Tai mūsų pagrindinė lokacija ir yra Klaipėda, ar ne? Tai netgi kur matote tos didelius tokius rezervuarus, tai turime didelį rezervuarų parką Klaipėdoje, esame įsikūrę prie jūros vartų, valdom nulinę 1 ir 2 krantines, ar ne? Tai turime iš tikrųjų milžinišką infrastruktūrą. Na ir teikiam paslaugą klientui. Tai turim šią dieną terminalus, kaip ir minėjau, pagrindinį Klaipėdoje ir su pačiu Panevėžio rajone. Na, turbūt didžiąją dalis mūsų lietuvaičių ir tikiuosi užsienio šalies gyventojų, ar ne, žino kaip Independence garsaus laivo valdytoją. Tai šitas laivas aprūpina turbūt 90% Lietuvos gamtinėmis dujomis. Tai šiuo metu esame laivo operatorė, ar ne, ir labai džiaugiamės, kad jis iš tikrųjų mums suteikia tokią nepriklausomybę ir mes jį šiuo metu kuruojame. Kas liečia mūsų tarptautiškumą, ar ne, tai eksploatuojame terminalus to pačiu ir Brazilijoje, ir Vokietijoje ir sparčiai plečiame savo rinkas tiek Azijoje, tiek kitose regionuose. Na ir aišku, mūsų dabar nauja kryptis, nauja atsiradusi, tai yra naujos energijos, ar ne, įsitraukėme į vandenilio nešiklių, CO2 surinkimo ir saugojimo, energijos kaupimo ir tvarių degalų plėtros projektus. Tai kas iš tikrųjų labai yra aktualu ir šiai dienai, ar ne, žinome, kad užsienyje tikrai labai gyvena daug specialistų, kurie dirba su CCS-u būtent, ar ne, tai tikrai labai jų laukiam. Galim sekančią. Ką mes iš tikrųjų siūlom, ar ne, tai turbūt pirmiausia stabilumą, kadangi esam akcinė bendrovė, tai yra įmonės valdoma įmonė, ar ne, tai pas mus viskas vyksta labai atsakingai, tvariai ir skaidriai. Tai tą tikrai galim pasiūlyti, ar ne. Iš tų tokių nepiniginių galbūt atlygių, tai visų pirma saugia darbo aplinką, nes dirbame su pavojingais produktais, pavojingais sprogioje aplinkoje, tai saugumas ir darbuotojų sveikata ir gerovė pas mus yra pirmoje vietoje. Mokymai savaime, aišku, kvalifikacijos kėlimas, ar ne, tikrai turime daug tokių darbuotojų, kurie pas mus pradėjo savo karjerą nuo operatorių, nuo lauko darbininkų, ar ne, mūsų suteiktomis galimybėmis baigė aukštuosius mokslus, tapo inžinieriais, specialistais, netgi ir vadovais. Iš papildomų naudų, na tai savaime aišku, aprūpiname visomis darbo priemonėmis, turime ir savo veikiantį medicinos punktą, ar ne, kuriame teikiame paslaugas kaip skiepus, reabilitacijas, taip pat turime ir papildomą sveikatos draudimą, na galbūt čia tai jau šiais laikais niekas nebestebina, bet pats krepšelis, iš tikrųjų krepšelio dydis galbūt, ar ne, jau nustebina. Na ir aišku, tikrai skatiname pačius darbuotojus aktyviai leisti laisvalaikį, ar ne, ir tikrai negalime tam investicijų suteikti paramą, pagalbą, ar ne, įvairiose narystėse, įvairiose klubuose ir taip toliau. Na ir savaime aišku, kintamas ir nekintamas atlygis, ar ne, tai mėnesinis atlygis, aišku, įvertinamas pagal kiekvieno kompetenciją ir užimamą poziciją, priemokos už budėjimus, ar ne, nes tikrai turim labai nemažai pozicijų, kurios aptarnauja terminalą ir kadangi pas mus terminalas dirba 24 valandas per parą, tai natūralu, kad kai kurios pozicijos
pozicijos atlieka budėjimus ir atvyksta gedimo atveju. Aišku, kintamoji dalis tai yra premijos už metinius pasiekimus ar ne, už asmeninius pasiekimus, ketvirtiniai priedai, už tikslų pasiekimą, priemokos už rekomendacijas. Tikrai labai skatiname kolegų ugdymą ar ne, ir naujų žmonių įtraukti ir už tai tikrai siūlome taip pat patyrusiam kolegai ar ne papildomą apmokėjimą. Galima tai judėti toliau. Ko mes iš tikrųjų ieškom? Tai matau, kad nesimato skaidrėse QR koduko, bet tada tokiu atveju pasiūlysiu pasekti arba mane LinkedIn'e, mano vardu pavardę, arba mano kolegė Audronė Lelytė, ar ne, mes abi aktyviai įsitraukusios pritraukti įmonę kuo daugiau specialistų. Tai tikrai susisiekit su mumis, ar ne, tikrai pasikalbėsim. Visas dabar šiai dienai atviras pozicijas tikrai rasite pas mus careers.kn.lt. Bet jeigu taip žiūrint plačiau, tai mes visuomet ieškom žmonių nuo lauko operatorių iki inžinierių ir vadovų. Tikrai labai vertinam užsienį įgytas kompetencijas, ypatingai kas liečia naujų energijos šaltinių sritį, netgi ar ne, galbūt darbo su gamtinių dujų srityje, su naftos produktais, tai tikrai drąsiai kreipkite, su visais pasikalbėsim ir visų patirtį įvertinsim. Nes kartais, žinot, pas mus labiau vertinama ne ta patirtis, gal kartais ką žmogus atsineša, bet tos degančios akys ir noras išmokti. Tai tikrai labai visų laukia. Ačiū labai, Monika, kad pasidalinote. Manau, tikrai buvo labai mūsų klausytojams įdomu apie jūs išgirsti ir ką jūs siūlote. Na ir toliau tęsiant mūsų pažintis, norėčiau pereiti prie Agnės, Gradelė personalo vadovės. Sveiki dar kartą, Agnė, ir eteris jums. Labas vakaras, labai ačiū, kad pakvietėt, labai smagu sudalyvauti šiame renginyje. Ir žinoma, prie Gradelė kolektyvo kviečiame prisijungti, jeigu tik tai grįžtate į Palangą ar Klaipėdos kraštą. Labai mielai laukiame. Jūs nebūtumėte pirmieji, kurie grįžę iš užsienio prisijungtumėte prie mūsų komandos. Iš tiesų turime jau savo kolektyvę tokių žmonių. Ir jie sėkmingai dirba, tai galbūt ir jūs sudomins ir norėsite kandidatuoti į mūsų siūlomas laisvas pozicijas. Tai truputėlį gal apie Gradelį pristatysiu. Esame 4,5 žvaigždučių viešbutis, sveikatingumo ir spa centras Palangoje, 500 metrų iki Baltijos jūros, visai netoli oro uosto. Ne pačiame Palangos centre, tai esame tokioje ramybės oazėje, šalia pušyno, tikrai labai nuostabi vieta ir kai reklamuojame savo darbo skelbimus, tai sakome, kad siūlome gražiausią ofisą Baltijos jūros pašonėje. Tai galima jungti kitą skaidrę, ačiū labai. Taip, esame labai išaugę. Prisistatėme naujų korpusų ir dabar turime kone 300 kambarių. Vienu metu aptarnaujame nuo 6 iki 800 svečių. Ir teikiame ne tik apgyvendinimo paslaugas, bet ir siūlome tiek spa centro įvairiausias paslaugas, tiek medicinos reabilitacijos paslaugas. Tai tikrai galima pasirinkti įvairiausių sveikatinimo ir grožio paslaugų. Kuo pasižymime, tai aukščiausia terasa Palangoje, 8 aukšte, turime nuostabią lounge Sky terasą, kuri veikia šiltuoju metų laiku ir nuo jos atsiveria gražus saulėlydis. Tai pirmoji ta skaidrė buvo, tai va čia yra nuotrauka iš mūsų lounge terasos. Esame iš tikrųjų 500 darbuotojų komanda, tai tikrai didelė ir vis dar ieškome darbuotojų. Pagrindinės pozicijos, kokių trūkstame, tai maitinimo paslaugų skyriuje labai laukiame profesionalių virėjų ir kitos virtuvės komandos. Perinkite, prašau, kitą skaidrę. Taip. Dar vieną skaidrę perinkite, truputėlį susimaišiau. Taip.
Tai virėjų, barmenų, padavėjų, salės darbuotojų, maitinimo paslaugų skyrių. Kambarių tarnybą ieškome vyriausių kambarinių, kambarių tvarkytojų, viešbučio administratorių, medicinos paslaugų skyrių, masažuotojų, kineziterapeutų, bendrosios praktikos slaugytojų, sveikatinimo specialistų. Taip pat ieškome ir gydytojų, fizinės medicinos reabilitacijos, neurologas, kardiologas, jau tokių specializuotų profesijų. Ir kuo esame patrauklus, tai galime grįžti gal skaidrį atgal. Taip, tai siūlome konkurencingą atlyginimą. Iš tikrųjų, atlyginimą peržiūrime kiekvienais metais ir jis yra indeksuojamas atsižvelgiant į įmonės pelningumą ir bendrą situaciją rinkoje. Lyderystę siūlome, tai tikrai kviečiame darbuotojus tobulėti savo profesinėme kelyje ir augti, ir tikrai turime darbuotojų, kurie pradėję nuo žemiausių laiptelių, dabar yra vadovai. Esame lankstus, siekiame sudaryti darbuotojai patogų darbo grafiką ir tikrai atsižvelgiame į darbuotojų asmeninius poreikius, į šeimyninį gyvenimą, ir jeigu iš anksto informuoja, tai visada norime suteikti tą galimybę, kad žmogus harmoningą tą gyvenimą turėtų. Kiekvienas darbuotojas turi mokymų krepšelį, tai kiekvienais metais gali tobulinti savo žinias ir galime netgi ir daugiau lėšų skirti mokymam. Žmogus tuomet įsipareigoja šiek tiek ilgiau likti pas mus dirbti savo norų. Jeigu sugalvoja išeiti, tuomet kaip ir turėtų grąžinti tuos pinigus. Ir gerovę, kokią siūlome, tai kadangi turime savo sporto salę, tai kviečiame nemokamai sportuoti mūsų salėje, lankytis baseinų ir pirčių zonoje. Jeigu žmogui reikalinga pagalba mūsų darbuotojų, tai teikiame nemokamas procedūras susirgus. Darbuotojo nuolaidas taikome įmonės paslaugoms ir prekiams, organizuojame aišku renginius, kalėdinis, vasaros renginiai, žygiai, ir esame draugiški savo kolegom, visuomet siekiame padėti vienas kitam, skleidžiam tą pozityvą, gerą nuotaiką, nes kai su šypsena ateini darbą, tai ir nori ir kolegą užkrėsti, ir ta bendra gera nuotaika paskui kažkaip įkvepia ir darbus nuveikti, o darbų tikrai turime daug. Tai ačiū labai, jeigu bus klausimų, galėsiu atsakyti. Dėkoju labai, Agne, už pasidalinimą ir už pakvietimą prisijungti prie jūsų kolektyvo. O dabar tada toliau keliaujame ir kviečiu Evaldą. Evaldai, prašau, papasakokite, kokių specialistų ieško jūsų organizacija ir kas jūs esate. Gerai, tai aš gal pradėsiu nuo savęs. Sveiki visi. Šiaip gaila, kad negaliu matyti, kiek čia jūsų prisijungia ir jūsų veidų. Lengviau būtų kontekstą visą suprasti. Bet aš pats esu gyvenęs Jungtinėse valstijose 16 metų, ten pabaigiau apskaitos studijas, buvau pasamdytas įmonės Unlimited Carrier atvažiuoti į Lietuvą ir atidaryti apskaitos padalinį. Jei galima, įjunkit skaidrės. Taip, galime iš karto į sekančią skaidrę eiti. Tai mes esam logistikos įmonė Jungtinėse valstijose, o Lietuvoje ir Bogotoje, Kolumbijoje turime aptarnaujančius padalinius. Lietuvoje dirba 70 žmonių, Kolumbijoje 35 maždaug, ir darom viską, ką galim daryti nuotoliu. Tai ir apskaita, ir finansų analizė, kuro sąnaudų analizė, IT, programavimą, transporto valdymą, transporto remontus organizuojam ne tik savo įmonėje, bet ir kitom logistikos įmonėm Jungtinėse valstijose. Vairuotojų paiešką ir taip toliau. Tai va, galim prie kitos. Taip, mes reprezentuojam amerikietišką kultūrą ir visada save pristatom kaip įmonė amerikietiškos kultūros. Esam Amerikos verslo rūmų narys čia Lietuvoje, dalyvaujam visuose ten minėjimuose, vežam labdarą Jungtinėse valstijose ir panašiai.
beje, čia dešiniam apatiniam kampe yra nuotrauka renginio, man atrodo, 24 metais mes susiskaičiavom, kad mūsų kolektyvo iš viso apie 41% tuo metu buvo žmonės, kurie gimė arba gyvenę užsienyje ilgiau negu 3 mėnesius, tai ne šiaip, kad ilgom atostogom buvo išvažiavę, bet gyvenę tenai ir sugrįžę į Lietuvą arba atvažiavę į Lietuvą. Atvažiavę, tai ta prasme, kad mes turime ir užsieniečių dirbančių, mes nereikalavom lietuvių kalbos savo darbuose, nes visas darbas vyksta į Jungtines valstijas, tai mums aktualiausiai sklandė anglų kalba ir loginis mąstymas ir, aišku, su profesija, su ta pozicija susijęs profesinės išsilavinimas. Taip, ir lankomės dažnai Kauno kolegijoje, Kauno technologijos universitete, įvairiuose karjeros dienose, ieškom pagrinde darbuotojų į žemiausio lygio pozicijas, mes visada prisistatom kandidatam kaip įmonė, kuri augina žmonės viduje kompanijos į visokias senior, team leader, manager pozicijas mes praktiškai nesamdom iš kitur, auginamės to žmonės viduje kompanijos. Mūsų toks stilius, aš dar gyvendamas Čikagoje dirbau Loyolos universitete, ten lygiai tokia pati praktika buvo taikoma, man jinai labai buvo arti širdies ir tą patį mes čia Kaune įgyvendinom. Tai va, tai turbūt trumpai tiek apie mus ir mūsų kompaniją. Dėkui, Evaldai, kad taip trumpai, aiškiai ir tikrai įdomiai save pristatėte, save ir savo organizaciją. Toliau tęsime mūsų pažintis ir dabar kviečiu Eglę papasakoti apie Viltechmedą ir ko Viltechmeda ieško. Prašau. Tai labas vakaras, Alvyda, sveiki visi prisijungę, labai iš tikrųjų malonu, kad pakvietėt ir tikrai gera iniciatyva prisistatyti ir susipažinti galbūt ateityje su čia esančiais, tai manau, kad galime jungti skaidres. Taip, ir gal iš karto prie kitos. Ačiū. Taip, tai matyt, šiuo metu galite matyti 2 vardus, tai UAB Viltechmeda ir MAUK. Tai Viltechmeda yra būtent lietuvių įkurta įmonė 93 metais ir taip į rinką Lietuvoje atėjo Aiteksai. Galite matyti tą pailgą pompą. Tai yra infuzinė pompa, ją sukūrė ir būtent pradėjo gaminti lietuviai. Jas galite matyti visose Lietuvos ligoninėse ir ne tik. Taip pat ir pasaulyje tikrai daug kur buvo jos tiekiamos ir netgi šiuo metu pas paramedikus automobiliuose. Nuo 2008 metų mes tapome dukterinę amerikiečių įmonę MAUK. Šiaip MAUK yra labai didžiulė įmonė, jinai užsiema tikrai daugeliu šakų, bet yra tokia atskira Medical Devices ir būtent tai yra Vilnius, Kosta Rika ir Salt Lake City. Tai mūsų kolegos ir tikrai kartais būna to bendravimo su Amerika. Tai va, ir su jais į Lietuvą atvyko būtent ir enterinio maitinimo pompos, gal truputėlį supažindinsiu, tai enterinis maitinimas, tai tiesiog yra, jeigu žmogus turi kažkokių sutrikimų su maistu, tai būtent šios pompos jam tiekia tam tikrą maistą į organizmą. Tai va, tai mes būtent Vilniuje gaminame tiek infuzinės, tiek enterinio maitinimo pompas. Šiuo metu pas mus dirba apie 140 darbuotojų ir galite matyti, kad būtent iki 2006 metų kovo mėnesio, kad yra kiek pagaminta infuzinių ir enterinių pompų. Tai galime keliauti toliau. Ir iš tikrųjų mes labai norėjome parodyti, kaip galbūt darbuotojas gali įsitraukti prie įvairių veiklų. Tai iš tikrųjų mūsų įmonė turi ir vasaros šventės, kurios vyksta vieną kartą per metus, toks kaip išvažiuojamasis didžiulis įmonės team buildingas, taip pat žiemos šventės darbuotojams, dar atskirai vaikams, Kalėdų ir labdaros mugė Rugutė. Tai čia irgi yra jau tikrai daugelį metų mes
kažką darome, tuomet darbuotojai perka ir keliaujame būtent su surinktomis lėšomis pas Rugutę. Taip pat akciją darom, mėnesiniai darbuotojų susirinkimai, savanorystės dienos, darbuotojų dar komandiniai renginiai, kraujo donorystės vyksta 2 kartus į metus, taip pat iniciatyva Judėk ir padėk, tai 3 mėnesius, nuo birželio iki rugpjūčio mes visi minam, bėgam, vaikštom ir už visus tuos kilometrai virsta pinigais ir mes pasirenkame taip pat tam tikrą organizaciją, kur skiriame lėšas. Praeitais metais tai buvo Niekieno vaikai. Ir dar, žinoma, turime ir papildomų naudų, tai iš tikrųjų turime nelaimingų atsitikimų draudimą, taip pat sveikatos draudimą, žinoma, vidiniai mokymai, anglų ir lietuvių kalbos kursai, nes turime ir ukrainiečių kolegų, taip pat papildomas 2 atostogų dienos ir gyvenantiems toliau negu 20 km yra dalinai kompensuojamos kuro išlaidos. Ir galime prie kitos skaidrės keliauti. Tai įdėjome šiek tiek ir mūsų struktūros, kad įsivaizduoti, nes pas mus yra servizuojamos pompos, tai mes gauname iš viso pasaulio ir jas servizuojame ir taip pat gaminame nuo nulio, būtent enterinio ir infuzinės pompas. Tai iš tikrųjų 2 didžiuliai padaliniai, tai gamyba ir servizas, taip pat nemažas padalinys mūsų R&D ir pirkimai, finansai, personalas, kokybė, tai jau tokie mažesni padaliniai. Kai taip pat galite matyti ir nuskanuoti QR kodus, tai mes ieškome šiuo metu programinės įrangos testuotojų, tiekėjų kokybės inžinierių, servizo linijos koordinatorius ir siūlome apmokamą praktiką. Tai džiugu, kad iš tikrųjų 2 kolegos atėjo kaip praktikantai, dabar dirba pas mus. Tai irgi galime pasidžiaugti ir įvedę į bet kurį matyti ar CV banką ar CV online Viltechmedą, tikrai rasite ir kontaktus ir būtent mūsų visus skelbimus. Tai dar kartelį ačiū ir būtų tiek. Dėkoju, Eglė, kad pasidalinote tiek savo patirtimi, tiek veikla, kurią atliekate. Ir toliau tada norėčiau pakviesti Gediminą pristatyti savo organizaciją ir ko ieškote jūs. Labas vakaras. Ko gero, čia gal ir laba diena, ir labas rytas, turėčiau sakyti, nes minėjau, kad žmonių iš viso pasaulio yra. Bet dėkui už kvietimą, malonu čia būti. Taip, aš esu Gediminas ir esu personalo partneris Iltei. Paprašysiu kolegos ir skaidriam pasidalinti. Taip, tai aš dirbu Iltei ir šiuo metu labai aktyviai prisidedu prie organizacijos auginimo. Šiaip dažnai, jeigu žmonės klausia, tai kas ta Iltė, kas tas nacionalinis plėtros bankas. Tai mes nesam toks tradicinis bankas kaip kiti komerciniai, tai šiek tiek skiriamės, nes mes stengiamės būti ten, kur nėra komercinių bankų ir suteikti tą finansavimą verslams, kurie galbūt dėl kažkokių priežasčių negali gauti pinigų iš komercinių bankų, bet jų veikla yra ypatingai svarbi Lietuvai. Tai mes auginame tiek mažus verslus, tiek prisidedam prie jau veikiančių verslų finansavimo, prie startuolių, įvairių iniciatyvų, tokių strateginių infrastruktūros projektų, ypatingai prie gynybos. Paskutinės tokios žinios, tai kaip pavyzdys 5 startuoliai labiausiai prisidedantys prie gynybos yra būtent Iltės finansuoti. Tai bendrai mes dirbam vardan tos Lietuvos. Šiuo metu pas mus yra beveik 400 kolegų iš įvairių organizacijų. Turime sukaupę beveik 1,5 milijardo portfelį. Siūlom įvairias finansavimo priemonės, beveik 40. Ir visas šitas toksai augimas, jisai sukuria kompleksiškumą, nes mums reikia daugiau kolegų, kurie galėtų prisidėti prie mūsų veiklos. Sekančioje skaidriai, čia tokie duomenys pateikti iš paskutiniųjų metų, tai vien per metus prie mūsų prisijungia šiek tiek daugiau nei 100 naujų kolegų ir tai yra maždaug apie 30% augimas. Tai šiuo metu mes ieškom įvairių žmonių tiek IT srityje, nes daug dalykų mes norime susikurti ir viduje, kai kurios dalykus pirktis. Čia kalbant apie sistemas, taip pat daugiau dirbti ir su duomenimis ir visam tam reikia įvairių sričių specialistų.
Be abejo, kadangi mes esame nacionalinis plėtros bankas, tai reiškia, kad esame ir prižiūrimi Lietuvos banko, tai mes turime atitikti ir tam tikras reguliacijas, įvairias ES direktyvas, atitiktis, tai labai laukiam rizikų vertinimo specialistų, kreditų specialistų, na ir aišku įvairių projektų vadovų, finansavimo projektų vadovų, IT projektų vadovų. Ir kai kurios iš tikrųjų rolės pas mus šiandien dar netgi nėra sukurtos, dar neegzistuoja, bet galimai kitą mėnesį jos jau bus darbo skelbimo pavidalu paleistos į viešumą. Tai vien nuo naujų metų pas mus prisijungė apie 50 naujų kolegų ir tiek iš įvairių komercinių bankų, tiek iš įvairių IT įmonių ar ten iš viešojo sektoriaus. Ir dar prieš šitą susitikimą domėjausi, pas mus yra ir žmonių, kurie yra atvykę iš užsienio. Viena moteris iš Londono, dirbusi finansų institucijoje, prisijungė prie mūsų, vienas vaikinas iš Liuksemburgo banko. Tai tokia finansų patirtis, projektų valdymo patirtis būtų labai sveikintina ir labai mielai pabendrautume su žmonėmis iš užsienio. Po mėnesio turėsime vieną vaikiną iš Jungtinių Amerikos valstijų, jis studijuoja, tai jisai pas mus atvyks kaip praktikantas, tai irgi tikimės, kad jis kažką atveš, mes jam galėsim kažko duoti. Na, o kitoj skaidriai, tai čia taip labai trumpai, kas mes tokie esam šiai dienai, tai beveik 400 kolegų ir vidutinis amžius yra 40, jauniausiam 22, vyriausiam 67 šiuo metu. Iltei vidutinė trukmė yra apie 3 metus dirbančių, bet čia kartu ir su tais, kurie prisijungia prie mūsų per paskutiniuosius mėnesius. Tai yra, kas dirba ir 10 ir daugiau metų, na, yra, kas dirba ir 2-3 mėnesius. Ir tokių kolegų yra iš tikrųjų nemažai. Tai tie žmonės, kurie dabar pas mus ateina, labai tikimės, kad bus lankstus, prisitaikantis ir norės prisijungti prie naujų dalykų kūrimo. Nes pas mus šiai dienai daug tokių, teisingų atsakymų nėra, tai daug ką reikia dar susikurti patiems. Tai esam toks, kaip aš sakau, viešojo sektoriaus startuolis. Esame viešo sektoriaus dalis, bet turim tas visas būdingas savybės jaunai augančiai įmoniai. Na, tiesiog tokios pagrindinės vertybės, kuriamis vadovaujamės ir ko tikimės iš ateinančių žmonių, tai kad jie tiesiog bus smalsus, drąsūs, norės įgyvendinti naujus dalykus, kurti naujus dalykus ir yra pasiryžę dirbti įvairovėje, nes kolegos yra labai įvairūs, atvykę iš įvairių organizacijų, bet visiems reikia susidirbti kartu ir eiti link to bendro tikslo nacionalinio plėtros banko, kuris prisideda prie strateginių iniciatyvų, kurios yra labai gyvybiškai svarbios Lietuvai. Tai tiek trumpai apie mus ir tokius skelbimus, tai galite matyti ir pas mus Iltės puslapyje. O šiaip tai aš labai siūlau tiesiog susisiekti su manimi ir per LinkedIn, jeigu turėsit kažkokių daugiau klausimų, mielai atsakysiu. Ačiū labai, Gediminai. Dėkui. Manau, tikrai buvo labai prasminga susipažinti su jūsų organizacija ir ką jūs veikiate ir ačiū, kad pasidalinote patirtimis. Na, o dabar prieš pereinant prie antrosios mūsų susitikimo dalies, prie klausimų sesijos, dar trumpai norėčiau priminti, kad stebintieji šio renginio gyvą transliaciją Užimtumo tarnybos iniciatyvos Gal Lietuva arba Užsienio reikalų ministerijos konsultacijų centro Grįžtu LT Facebook paskyrose viso renginio metu klausimus gali užduoti komentarų skiltyse. Tikrai kviečiu tuos klausimus mums užduoti. Na ir pereikime prie jau gautų klausimų, jų tikrai sulaukėme nemažai. Tai pakviesiu po vieną pašnekovą ir adresuosiu klausimą būtent kažkuriam iš pašnekovų. Pirmiausia, norėčiau pakviesti Eglę. Sveiki, Eglė, dar kartą. Ir pats populiariausias klausimas pagal dažnį, kaip sakant, kurio sulaukiame, tai kaip galvojate, ar yra galimybė susirasti darbą be universitetinio, aukštojo, profesinio išsilavinimo, tik turint darbo patirtį? Ar per darbo pokalbį yra prašoma būtinai parodyti atestatus, sertifikatus ar kitus dokumentus įrodančius išsilavinimą?
Taip, tai matyt galėčiau galbūt kalbėti iš savo įmonės pusės. Tai pas mus yra pozicijų, kur mes nereikalaujame būtent aukštojo profesinio išsilavinimo. Ir tai yra tos jaunesnysis elizotechnikas arba jaunesnysis, tarkim, prietaiso surinkėjas. Bet yra tokie pavyzdžiai, kad iš būtent tų pozicijų žmonės patapo linijų koordinatoriais ir panašiai. Mums iš tikrųjų, bent jau jeigu nereikalaujama tose pozicijose išsilavinimo, tiesiog mes žiūrime į kompetencijas ir kviečiamės į pokalbį, žiūrime, kiek žmogus nori ir taip pat ir bendraujame ir žiūrime ir pasikviečiame tame. Bet taip yra kai kurios pozicijos, kur reikalaujame, bet tikrai galima pradėti savo kelią ir be išsilavinimo, profesinio arba aukštesniojo. Žodžiu, suteikėte galimybės, visiems esate lankstus. Labai dėkoju, Eglė, už atsakymą. Sekantį klausimą norėčiau adresuoti Monikai. Tai taip pat, galima sakyti, antras pagal populiarumą buvo klausimas ir kokia pas jūs organizacijoje yra pozicija. Kaip Lietuvos darbdaviai vertina ilgametę darbo patirtį tokiose šalise kaip Jungtinės Amerikos valstijos, Jungtiniai Arabų Emiratai, Turkija ir panašiai, lyginant su vietinė patirtimi. Kokia jūsų nuomonė? Aš apskritai turbūt su vietinė patirtimi nelyginčiau, neišskirčiau, kokia tai patirtis, ar Turkijoje, ar Australijoje, ar Jungtinėse Amerikos valstijose, ar Lietuvoje, ar ne. Patirtis yra patirtis ir jinai visa yra gera ir mums labiausiai turbūt aktualu, ar ne, su kokiomis vertybėmis ir kokia pozicija tas žmogus ateis, ar ne. Tikrai galiu pasidalinti gal iš savo atrankų patirties, yra tikrai, kas ateina su aukštai pakelta kartele, ar ne, atlygio lūkesčiais, gal ne visada telpančiais į rėžiais, tai mes tiesiog turim labai nuoširdų ir atvirą pokalbį, kad viskas ir pas mus yra įmanoma, viskas ir Lietuvoje yra įmanoma ir Lietuvoje dirbti gerą, ar ne, tai reikia truputėlį išsigryninti, ko nori žmogus, ko siekia, su kokia pozicija startuoja ir į ką jisai planuoja užaugti, ar ne? Taip tikrai, mums labiau, gal sakyčiau, ne šalis yra svarbesnė, o gal sritis pati, ar ne? Turim tikrai kolegų pas mus irgi dirbančių ir grįžusių iš užsienio, tiek lauko darbuotojų ir neoperatorių, tiek vadovų. Tai tikrai, žinokit, bendrai žiūrimi bendrą visą paveikslą, o ne iš kur jis atvažiavo. Tikrai labai ačiū, Monika, kad pasidalinat. Manau, diduma mūsų klausytojų tikrai buvo aktuali šita vieta ir išgirsti jūsų atsakymą. Toliau klausimą norėčiau adresuoti Tadui. Turime paklausėję iš Jungtinių Amerikos valstijų ir domisi, kiek svarbus yra diplomų ir sertifikatų oficialus vertimas bei apostilės įsidarbinant Lietuvoje. Gal jūsų centras yra jau susidūręs su tokiamis situacijomis ir kaip konsultuojate, ką galite patarti? Tai tikrai su tokiais klausimais susidurėme ir pateikėme informaciją mūsų tinklapyje ir tas diplomų ar sertifikatų oficialus vertimas ir apostilė be abejo gali būti reikalingi priklausomai nuo kokios šalies, tai jeigu tai yra iš Jungtinių Amerikos valstijų, kaip suprantu klausimas, tai apostilė tikrai reikalinga pateikiant dokumentus, bet vėlgi čia labai priklauso, kur tas dokumentas bus pateikiamas ir ar, tarkim, darbdavys reikalaus profesinio pripažinimo, ar ta specialybė yra reglamentuojama ir vėlgi tai vėlgi vienokie reikalavimai taikomi tokiams specialybėms kaip gydytojo, vaistininko, architekto, kur jau to kvalifikacijos pripažinimo reikalaujama ir yra. Ir vėlgi ar atitinka tai profesiniai veiklai keliamus tam tikrus reikalavimus. Tad atliekant tą profesinį pripažinimą dažnai prireikia ir akademinio pripažinimo, nes darbdaviui be
abejo svarbu ir kai kuriais atvejais tiesiog privalu turėti tą visą reikalingą informaciją apie akademinę veiklą. Tai vėlgi tie profesinio pripažinimo tipai yra keli, taip pat tos, kaip ir minėjau, profesijos, kurios yra reglamentuojamos, griežtai reglamentuojamos, ir profesijos, kurios yra nereglamentuojamas, ir tuomet sprendimą jau gali priimti pats darbdavys, ar atitinka patirtis, ar pasižiūri, kokį žmogus turi išsilavinimą, kiek yra pakankamai tos patirties vienoje ar kitoje srityje. O dėl užsienyje išduotų dokumentų autentiškumo patvirtinimo, tai vėlgi yra du keliai. Tas legalizavimas vadinamas, kuomet dokumentą patvirtina užsienio valstybė, kurioje buvo išduotas tas dokumentas, ir tuomet patvirtina jau ir mūsų ar konsulinis departamentas, ar Lietuvos Respublikos diplomatinė atstovybė. Arba dokumentas, jeigu yra tas dvišalis, ne dvišalis, bet jau tiesiog tarptautinės sutartys reglamentuojamos, kuomet reikalingas toje šalyje dokumento patvirtinimas apostile. Ir tada dokumentas patvirtinamas apostile ir galima jį pateikti. Ir vėlgi, jeigu darbdavys nereikalauja to vertimo į lietuvių kalbą, galbūt užteks ir pateikta viena ar kita užsienio kalba. Jeigu tai žmogus pretenduoja į poziciją Lietuvos valstybės institucijoje vienoje ar kitoje, tai dažniausiai jau tikrai mes paprašysim, jeigu žmogus, pavyzdžiui, darbinasi į Užsienio reikalų ministeriją, tai tikrai reikalaujama, kad būtų pateikiami dokumentų vertimai į lietuvių kalbą. Vėlgi yra tam tikrų išimčių, kuomet pavyzdžiui, nežinau, Latvijoje ar Estijoje išduotiems dokumentams, įgyjusiems tam tikras kvalifikacijas, yra dvišaliai susitarimai tarp Lietuvos ir tų šalių, tuomet jau tų papildomų dokumentų legalizavimo, apostilių ar netgi vertimų kaip ir nereikia. Bet tai vėlgi čia labai toks turbūt individualus klausimas, kuomet reikia pasižiūrėti, koks dokumentas, kokioje šalyje išduotas, kur jis bus pateikiamas. Tai mes tokiais atvejais visą laiką suteikiam tą išsame reikalingą informaciją. Bet sakau, dažniausiai yra patys įvairiausi aspektai ir vėlgi turbūt privačiam versle yra galbūt mažiau to reglamentavimo tam tikrais atvejais ir tie sprendimai priimami paprasčiau. O bandant įsidarbinant į valstybinę instituciją, vėlgi griežtai reikalaujama ir turbūt jau šiais atvejais bus reikalavimas ir paprašoma vertimo į lietuvių kalbą. Labai ačiū, Tadai. Kaip supratau, daug kas ir priklauso dar ir nuo konkrečios situacijos. Visada priklauso nuo konkrečios situacijos, tikrai taip. Dėkoju dar kartą už išsamų atsakymą. Dabar norėčiau klausimą adresuoti Evaldui. Tiesą pasakius, Evaldai, jums turiu porą klausimų. Pirmiausia, gal kokia jūsų nuomonė, koks yra efektyviausias būdas surasti darbdavius Lietuvoje logistikos sektorėje? Ir antras klausimas būtų, ar jūsų sektoriaus darbuose daugiau yra gaisrų gesinimo situacijų, ar viskas labiau yra suplanuota? Na, gal pradėsiu nuo antro klausimo, nes čia kasdienybė tokia, tai logistikos visas sektorius yra apie nepastovumą, apie nepastovės situacijas. Mes visada sakom, kad pas mumis įdomu dirbti, nes tokių pačių dienų praktiškai nebūna. Visada kažkas kitaip negu vakar ar praeitais metais, kad buvo. Taip pat čia ir mūsų organizacija pastoviai keičiasi dėmesys. Kažkada buvom tik vežėjai, dabar daugiau ekspeditoriais patapom, išpardavėm daug sunkvežimių 24-25 metais, dabar vėl juos perkam atgal, nes keičiasi rinkoje situacija. Tai tiesiog kuo tu adaptyvesnis, kuo tu greičiau prisitaikai, tuo tu greičiau gali atliepti savo
lūkesčius, norus ir uždirbti pinigų daugiau negu tavo konkurentai. Tai va. O koks efektyviausias būdas rasti darbdavius Lietuvoje, tai mes savo skelbimus visada skelbiam CV bankas, CV online, CV market ir panašiuose platformose. LinkedIn'e daugiausiai skelbiame mūsų kaip corporate office darbai, tai jie daugiausiai yra Jungtinėse valstijose, bet kartais pasitaiko ir mūsų skelbimų, bet šiaip Lietuvoje ieškomų pozicijų mes skelbiam Lietuvos portaluose daugiausiai, Kolumbijoje, Kolumbijos portaluose ir Jungtinėse valstijose yra plačiai skelbiam. Dėkui. Tai suprantu, esat labai dinamiškos sektoriaus atstovas ir jeigu mūsų klausytojai norėtų atrasti jūsų skelbimus, tai tikrai be problemų ras populiariausiose paieškų portaluose ir galės kreiptis. Dėkuoju labai. Toliau norėčiau klausimą adresuoti Agnei. Agne, kaip jūs galvojate ir kaip pas jūsų organizacijoje yra? Ar pas jūs yra sudaromas galimybės pradėti nuo vienos pozicijos ir vėliau pereiti į kitą, gal netgi aukštesnę, žodžiu, ar yra galimybė karjeros galimybėms pas jūs? Ką galėtumėt pakomentuoti? Tai iš tiesų aš pati pradėjau dirbti personalo vadybininkė ir po kažkiek laiko, po metų truputėlį daugiau užėmiau personalo vadovės poziciją ir iš tiesų turime nemažai vadovų, kurie yra išaugę iš pačių pradinių pozicijų. Tai tikrai tos karjeros galima siekti ir stengiamės pamatyti tos žmonės, kurie yra labai motyvuoti, kurie ateina su iniciatyvom, kurie turi įvairiausių idėjų, kurie nueina tą ekstra mylę ir džiaugiamės be galo, kai turime tokių darbuotojų ir visuomet juos skatiname. Tai vienas iš tų paskatinimo būdų ir yra aukštesnės pareigos. Ir iš tiesų, ir netgi ir toks tikslas yra iš savų vidinių tų resursų atrasti tų žmonių. Deja, ne visą laiką pavyksta, bet tikrai labai džiaugiamės, jeigu galim žmogui pasiūlyti kilti tais karjeros laiptais ir save realizuoti ir tuo pačiu ir užsidirbti daugiau pinigų ir išpildyti galbūt savo svajonės. Tai tikrai labai palaikome tokius kolegas ir padedame jiems kilti karjeros laiptais ir mokymus siunčiame. Taip, tikrai galima pasiekti karjeros. Dėkui. Žodžiu, esate tokie darbuotojus ugdanti organizacija ir stengiatės išlaikyti ir pagelbėti. Jeigu tik tai yra noro ir iniciatyvos, tai galimybės yra. Dėkoju dar kartą. Dabar norėčiau klausimą adresuoti Gediminui. Sveiki dar kartą, Gediminai. Kaip galvojate, ar grįžus į Lietuvą lengva būtų rasti darbą finansų sektorijoje, turint tik tai darbinę patirtį šioje srityje, tačiau neturint aukšto išsilavinimo? Ne, aš nemanau, kad aukštasis išsilavinimas yra kritinis dalykas. Jeigu taip atvirai, čia rezonuojant tą patį pirmą klausimą, kuris irgi susijęs su išsilavinimu, tai bandau dabar atsiminti, kada mes prašėm to formalaus diplomo. Man atrodo, bankininkystėje tik tai keletas pozicijų yra, kurį reikia pagal įstatymą diplomo, visose kitose srityse ne. Mes labiau žiūrime tai, ką žmogus iš vis yra daręs gyvenime ir kodėl jisai nori dirbti, kodėl jisai save įsivaizduoja bankininkystėje, bet ne apie tai, kokį jisai įsilavinimą turi. Kalbant apie pavyzdžius, praeitoje organizacijoje, dar kai dirbau bankininkystėje, tai vienas geriausių techninių žmonių, programuotojas, jis buvo šis nieko nebaigęs, bet jis galėtų pamokyti visus kitus, kurie labai aukštus įsilavinimus turi. Tai aš manau, kad viskas yra tiesiog apie žmogaus norą, tą nusiteikimą ir kaip jisai pats save mato tame visame profesinėme kelyje. Tai ar galėčiau pasakyti, kad jums yra aktualu labiau asmens kompetencijų portfelis, įgūdžių portfelis, ką jisai atsineša, nei kad tas dokumentas, kuris galbūt kažkur yra labai privalomas?
Jeigu žmogus turi tą dokumentą, labai yra gerai, aš irgi kažkokį dokumentą turiu, bet svarbiau, ką tu įsineši iš to įsilavinimo. Ir, nepaslaptis, gyvenimas yra tikrai įvairus ir kartais studijų metu mes pakrypstam į kažkokią kitą galų gale veiklą, paskui vėl norime sugrįžti į tą pirminį profesinį kelią. Tai jo, aš manau, kad pirmoje vietoje vis tiek bus žmogaus nusiteikimas, įgūdžiai, kaip jisai pats projektuoja savo karjerą ten artimiausiais metais, kaip jisai pats save mato. Aš taipogi, aš dirbau bankininkystėje, bet aš esu baigęs filologiją, jeigu taip atvirai pasakęs, bet personalo srityje dirbu apie 17 metų, bet teko ir IT projektų vadovų padirbti bankė, tai tiesiog, manau, pats irgi esu to pavyzdys, kad ne viskas apie diplomą yra. Dėkoju labai, Gediminai, kad pasidalinote. Toliau norėčiau pakalbinti Moniką. Turime klausimą jums, Monika. Galbūt galėtumėte atsakyti, kuo darbas energetikos sektorėje yra kitoks nei kitose sektoriuose? Kokį vieną faktorių galėtumėte išskirti? Tai turbūt pačia specifika. Tai turbūt vienintelis toks pirmas, kuris taip greitai šovė į galvą, ar ne, tai pačia specifika, pačių produktų, kurį mes turime, turbūt dar tuo išskirtinumu, nes apskritai, jeigu kalbėt apie KN Energies, ar ne, tai vienintelė tokia įmonė esame apskritai Lietuvoje ir didžiausių Baltijos regione. Tai tuom turbūt ir esame išskirtiniai. Na ir Independence laivas vienas ir vienintelis Lietuvoje, ar ne, ir jis yra po mūsų vėliava. Čia taip nepasididžiuojant. Labai ačiū už atsakymą. Supratau, kad taip, esate išskirtiniai. Viskas puiku. Toliau norėčiau dar pakalbinti Evaldą, jeigu galima. Grįžtų prie jūsų, Evaldai. Kaip galvojate, ar atrankos procesuose vis dar turi įtakos tokie aspektai kaip amžius, šeimyninė padėtis, gyvenamoji vieta, o ne kandidato kvalifikacija ir motivacija? Koks jūsų organizacijos požiūris į tai? Aš kaip ir sakiau, pristatymo metu mes reprezentuojam amerikietišką kultūrą savo įmonėje ir tokios kultūros atstovais pristatom visiems darbuotojams, tai vienas iš griežčiausių reikalavimų pas mumis yra nediskriminuoti prieš amžių, lytį, kažkokios tai religinį požiūrį ar kažkokios tai nusistatymus. Tai pas mus negali to net būti, jeigu pajuntam, mes kaip Human Resources atstovai turim užkirsti kelią, kad to nebūtų atrankose. Žodžiu, esate atviri ir įtraukus kaip organizacija, taip? Taip. Labai ačiū už atsakymą. Toliau kviečiu Eglę. Turiu klausimą jums, Eglė. Čia galbūt panašiai kaip prieš tai buvęs klausimas, bet tikrai mūsų klausytojus neramina ta tema. Ir kaip galvojate, ar žmonės virš 45 metų turintys darbo stažą įvairiose srityse darbdaviams yra nebepatrauklus? Nesutikčiau, nes mums patrauklus dėl to, kad mes turime darbuotojų nuo 18 iki 70 metų mūsų kolegija yra, tai tikrai yra labai įvairaus amžiaus, taip pat nenorėčiau sustoti gal ties amžiumi, mes turime ir klausos negalią turinčias kolegas, tai tikrai esame lankstus ir vėlgi matyti viskas susideda į tikrai kompetencijas, norą ir amžius bent jau pas mus tai tikrai nėra kažkoks rodiklis. Dėkui, nesakau, tikrai nemažai tokių panašių klausimų esame sulaukę, tai jūs ir prieš tai, kaip ir kalbinau Evaldą, esate tokios organizacijos, kurios esate atviros, įtraukios, priimančios ir nediskriminuojančios nei pagal vieną aspektą. Gerai, ačiū labai. Toliau norėčiau pakalbinti Agnę. Turime tokį klausimą iš Švedijos.
tokia situacija. Kokios galimybės yra įsidarbinti Lietuvoje, turint 8 metų administravimo patirtį savivaldybėje Švedijoje, aukštą išsilavinimą Lietuvoje ir Švedijoje, bei ankstesnę darbo patirtį Lietuvoje administratorės ir vadybininkės pozicijose. Kaip į tokį kandidatą jūs žiūrėtumėte? Kokio atlyginimo toks kandidatas galėtų tikėtis, svarstant, tarkim, nebūtinai administratorės pozicijos, bet galbūt ir kitas pozicijas? Tai jeigu kalbant apie administraciją, tai ir dabar ieškom administracijos vadybininko, pagalba administracijos vadovui, tai mielai kviečiam kandidatuoti, jeigu tik esame patrauklus. Į administraciją, tai manau tikrai galima labai puikiai sukandidatuoti ir sėkmingai praeiti tą atranką. Darbo užmokestis administracijai mūsų specialistų siekia nuo 1500 iki 1700 su trupučiu, taip į rankas skaitykim, apytiksliai. Jeigu kita kažkokia pozicija ne administracijoje, arba jeigu vadovo, tai žinoma aukštesnis jau tas atlygis būtų, jeigu kita pozicija ne administracijoje, sakykime, ar viešbutyje, registratūroje, tai atlyginimas būtų čiut žemesnis. Ir tada jau pamaininis darbas, ilgoji trumpoji savaitė, tai būtų tokios sąlygos, bet tikrai labai, manau, šaunu, kai žmogus turi tokią patirtį, išsilavinimą ir tiesa, su aukštoju išsilavinimu, tai tikrai kvieščiau tik į administraciją. Bet aš suprantu, kad jums galbūt nėra labai didelis skirtumas, kur asmuo įgijo tokią patirtį. Lietuvoje, Švedijoje, galbūt kitoje valstybėje aktualu tikriausiai, kad yra ta patirtis. Nesvarbu, kuri valstybė tą patirtį suteikia. Tikrai taip, nuo žmogaus kompetencijų ir gebėjimų viskas priklauso, tai mums tikrai nesvarbu, kur žmogus tą patirtį įgijo, svarbu, kad jis ją galėtų pritaikyti pas mus darbe ir manau tikrai visiškai jokio skirtumo, kuris, sakykime, įgijo tą patirtį. Puiku. Ačiū, Agne. Toliau keliaujame prie Gedimino. Turiu klausimą ir jums, Gediminai. Jei žmogus pradeda karjerą Ilte, kaip dažniausiai atrodo jo pirmi 6-12 mėnesių? Daugiau mokymosi ar daugiau jau iš karto yra realių sprendimų, realių situacijų? Taip, aišku, žiūrint į kokią poziciją pats žmogus kandidatuoja, tai ar tai būtų ką tik studijas baigęs studentas, ar jau ilgametę patirtį turintis specialistas, bet visi pradės nuo to paties. Tai yra toks pirminis susipažinimas su pačia organizacija, ką mes veikime, kuo mes esame kitokie, tie patys finansiniai produktai, kaip veikia vidinės įvairios tvarkos. Tai šitą onboardinimo tvarką mes viduje turime, čia lydi žmogus iš personalo, lygiai taip pat ir komandos žmonės, tiesioginis vadovas yra į tai įsitraukęs. O vėliau jau žmogus pradeda daryti tuos jau praktinius dalykus, dėl ko jis ir buvo pasamdytas. Aišku, lūkestis jam tikrai nėra, kad po 3 mėnesių jisai jau čia bus pilnai kojas apšilęs ir viską mokės. Mes tikrai suprantame, kad tai yra ir nerealu, reikia pažinti ir patį bankininkystės verslą ir organizaciją. Po 12 mėnesių, žinoma, jau čia, sakyčiau, priklauso ir individualiai nuo kiekvieno žmogaus. Mes turime tokių pavyzdžių, kurie ir konferencijose jau kalba po tam tikro laiko ir tiem, kurie, puikiai atlieka tą savo kasdienines funkcijas, bet ten kažkur kitur jie nesiveržia, bet ir nėra toks lūkestis. O viso to proceso metu kažkaip individualiai vertinat kiekvieno asmens pažangą, tas, kuris galbūt greičiau integravosi, vienaip jį žiūrite, tam, kam sudėtingiau, galbūt duodate daugiau laiko adaptacijai, ar yra tokių galimybių? Tai kiekvienas darbuotojas, jisai turi ir tą sutartą planą su savo tiesioginiu vadovu. Mes skatiname ir tuos taip vadinamus one-to-one'us, kai žmogus pasišneka su savo vadovu, kaip jam sekasi. Jis taipogi turi susitikimus ir su mumis, su personalo departamentu. Aš pasikalbu su naujokais, kuriuos įdarbinau į Iltę.
Yra sutarimi aiškus konkretus tikslai būtent tam žmogui, kurie yra pririšami prie organizacijos tikslų, nes nuo to ten gali būti ir ta kintama atlygio dalis. Turime įvairių mokymų programas, mentorystės, tai žodžiu, su kiekvienu žmogumi yra individualiai sutarima, ką jisai čia nori veikti. Čia iš karjeros pusės, ką jam reikia padaryti, kad jisai čia būtų sėkmingas, jeigu jisai kažkur stringa, tai tada yra komunikuojama ir tada bandoma rasti tą geriausią sprendimą. Supratau. Ačiū labai už išsamų atsakymą. Dar norėčiau pakalbinti Tadą. Turime, Tadai, jums klausimą netgi iš Izraelio. Tikrai pasitaiko galbūt ir dažnai tokių situacijų, kai lietuviai grįžta su antromis pusėmis ir ta antra pusė yra ne Lietuvos pilietis ir kyla tokių klausimų, kokius dokumentus reikėtų pateikti, kada, kur kreiptis būtent dėl antros pusės ir taip pat, jeigu jau yra surandamas darbas iki grįžimo, koks procesas vyksta, tarkim, to paties tiek lietuvio, tiek užsieniečio antros pusės. Gal galėtume trumpai pakomentuoti? Tai turbūt apie lietuvį jau čia to sutuoktinio, tai tas procesas yra kur kas paprastesnis, taip ir darbo susiradimo, ir įsidarbinimo. O jeigu asmuo yra būtent Lietuvos piliečio šeimos narys ir kartu su juo persikelia gyventi į Lietuvą, tai tokiu atveju gali būti išduodamas leidimas nuolat gyventi Lietuvoje. Ir būtent jau prašymą dėl leidimo nuolat gyventi galima pateikti per migracijos departamentą, tai čia turbūt vėlgi tik tai parodo tą, kaip mūsų glaudų bendradarbiavimą su Lietuvos institucijomis, kuomet mes suteikiam tą aktualią informaciją ir pagal kitų institucijų kompetenciją. O prašymą dėl leidimo nuolat gyventi galima pateikti per migracijos departamento internetinę paslaugų sistemą Migris, kur tai būtent jau tas yra jų langas ir visa informacijos tiek pateikimas, tiek kur galima pateikti dokumentus. Ir šiuo atveju reikėtų užpildyti tą prašymą elektroniniu būdu ir per 4 mėnesius pateikti dokumentų originalus teritoriniam migracijos departamento skyriui. Nes mes šiuo atveju kalbame apie persikėlimą nuolat gyventi į Lietuvą, tai jau pilietis čia atvykęs turi pateikti tuos dokumentus ir gauti leidimą nuolat gyventi tuo pagrindu, kad jis yra šeimos narys Lietuvos Respublikos piliečio. Šiuo atveju, kaip aš supratau, klausimas yra apie tai ir dokumentus dėl to leidimo nuolat gyventi asmuo turi pateikti per 3 mėnesius nuo atvykimo gyventi į Lietuvos Respubliką. Ir vėl vizito migracijos departamente dieną turi būti praėję ne daugiau kaip 3 mėnesiai nuo piliečio atvykimo jau sutuoktinio šeimos nario. Ir tas leidimas išduodamas per 3 mėnesius. Ir svarbu tiesiog turbūt atkreipti dėmesį, kad atvykus į migracijos departamentą asmens buvimas Lietuvoje turi būti teisėtas, ta prasme, tai jis turi turėti ar vizą, ar laikiną leidimą gyventi jau išduoda. Ir jeigu reikia turėti vizą, jeigu asmeniui netaikomas bevizis režimas. O kalbant apie leidimą gyventi darbo pagrindu, ketinant dirbti pagal darbo sutartį, tai vėlgi pirmiausia, dokumentai elektroniniu būdu pateikiami per Lietuvos migracijos tą informacinę sistemą, migracijos departamento sistemą Migris, ir kur reikia užpildyti tuos atitinkamus prašymus, pateikti dokumentų kopijas, o tuomet registruotis vėlgi per tą pačią sistemą Migris ir atvykti asmeniškai į migracijos departamento teritorinį skyrių Lietuvoje ir pateikti biometrinius duomenis savo
ir taip pat tų dokumentų, kurie buvo pateikti elektroniniu būdu originalus. Jeigu tokiu atveju asmuo nėra Lietuvoje ir pateikia dokumentus gyvendamas užsienį, tai galima pateikti per išorės paslaugų tiekėjus užsienio valstybėje. Ir vėlgi 3 mėnesiai bendra tvarka, jeigu yra skubos tvarka, tai gali tas leidimas būti išduotas per 45 dienas. Vėlgi labai individualūs atvejai, labai ta informacija priklauso kokia šalis ir tuomet čia vėlgi mes siekiam, kad žmonės asmeniškai kreiptųsi ir mes suteiktume būtent individualią informaciją, atliepiant visą detalę informaciją pagal to asmens situaciją. Gal dar trumpai pakartoti mūsų klausytojams, akcentuoti tą momentą, jeigu juos domintų informacija dėl teisėto buvimo Lietuvoje, kur jie ją galėtų patogiai rasti? Tai vėlgi, kalbant apie užsienio piliečius, tai vėlgi migracijos departamentas, Migris sistema, bet visada, jeigu mes kalbam apie Lietuvos piliečius sutuoktinius, tai drąsiai kreipkitės ir į mus ir mes suteiksime išsamią informaciją grįžtu.lt, telefonu ar elektroniniu paštu, kreipkitės į mus ir arba suteiksim informaciją, reikalui esant nukreipsime į kompetitingą instituciją, šiuo atveju migracijos departamentą. Ačiū labai, Tadai, už tokį išsamų atsakymą. Na, kągi, mes tikrai nemažai klausimų perėjome visi kartu. Dar kartą noriu padėkoti visiems. Jeigu galima, norėčiau visus jūs dar kartą ir pamatyti. Dėkui. Dėkui tikrai už dalyvavimą. Jeigu kartais nespėjame atsakyti į tam tikrus žiūrovų, klausytojų klausimus, tai juos mes tikrai turime, komentarų skiltyse atsakymus pateiksime. Tikrai nesijaudinkite dėl to. Taip pat, jeigu dar kyla klausimų, ar yra kažkas neaišku, kaip Tadas ir minėjo, visada galite visą informaciją rasti gal grįžtu į Lietuvą, gal į Lietuvą. Iniciatyva tą informaciją turi ir jie dalinasi. Ir noriu dar kartą padėkoti ir mūsų svečiams, kurie šiandieną skyrė mums laiko, pasidalino savo patirtimis, papasakoja apie organizacijas, mes tikrai labai daug šiandieną sužinojame. Ir ačiū būtent Grįžtu LT vadovui Tadui Kubiliui už visus komentarus, dėkoju akcinės bendrovės KN Energies personalo atrankų administravimo specialistai Monikai už išsamius atsakymus. Dėkui Sveikatos uostas, priklausančiai sanatorijos viešbučio Gradelį personalo vadovai Agniai už pasidalinimus. UAB Unlimited Career direktoriui Evaldui Ambrazaičiui už išsamią informaciją, Mauk Medical grupės įmonės UAB Viltechmeda personalo specialistai Egliai Dabulevičiūtei už atsakymus ir UAB Ilte personalo partneriui Gediminui Liutkui už pasidalintas patirtis ir informaciją. Dar kartą dėkui visiems, iki kitų susitikimų ir gero vakaro. Ačiū. Gero vakaro visiems. Ačiū.